Audrius, labas Audrius. Labas Algis, sveiki visi. Kas naujesnio, kas blogesnio, nieko naujo, fronte nieko naujo? Kažkas nu, tai aš jau N kartų esu kartuojęs ir vis tiek tenka pakartoti, nes tai atitinka, nes Erikas Marija Remarkas, vakarų fronte nieko naujo. Ukrainos fronte nieko naujo, tai reiškia ištisiniai mūšiai vietinės reikšmės. Pajudama pirmin atgal po kelis šimtus metrų, tam yra aukojami šimtai ir tūkstančiai žmonių. Ir sustabdymo nenusimato, kadangi ne viena pusė nenusteikus nusileisti, stabdyti ir abi pusės mano, kad va, taip toliau reikia kariauti. Šitas dalykas yra. Ir žinai, kaip tik čia prieš mėnesį suėjo, kai tas Zalužno straipsnis buvo ekonomis, po kurio tenai buvo ta didžiulė pesimizmo banga, tokia net ne pesimizmo, bet visi tie, kurie sakė, kad nieko tenai nebus, reikia kaip galima greičiau sudaryti karą Ukrainos teritorijų sąskaitą, ne karą, reikia sudaryti taiką Ukrainos teritorijų sąskaitą, visi taip žinai pasako, mesgi sakėm, kad taip reikia. Ja, glautino. Jo, dabar jau, nu, kai sakoma, eina banga iš kitos pusės. Eina visa eilė tekstų, žinai, ir foreign policy, ir politiko, nu, visuose, ir Atlantic Council, ir panašiai. Va, ir visi rašo, kad, na taip, supranti, frontas yra sustojęs, tai yra faktas. Ir kol kas proveržio nesimato, bet jo to proveržio nesimato iš abiejų pusių. Nes lygiai kaip ukrainiečiai nepaėgė įveikti rusų gynybos, lygiai taip pat rusam nesisika įveikti ukrainiečių gynybos, ir jeigu tenai iš nepaima kažkokią tai teritoriją, kuri turi pavadinimą buvusio miestelio, supranti, tai visiškai nieko nereiškia. Net jeigu ten rusai kelia raudonas pergalės vėliavas ir visą kitą, ant tos Marjinkos atrodo kažkokios tai pakėlė. Ant to, kas liko iš Marijos. Nu, taip, teisingai, nes ten visur, ten yra net negriuvėsių krūvo, supranti, o tai yra tiesiog, na, akmenys pažirti, žinai, ant žemės, supranti, permalti ir daugiau nieko. Ja. Ir tai iš esmės, ne tik, kad strateginė, taktinė prasme, tai nieko nereiškia. Reiškia tiesiog, kad viena pusė, žinai, leido savo pakloti keliais šimtais kareivių daugiau už kvadratinį metrą ir daugiau nieko. Nes, na, čia aišku, ukrainiečių skaičiavimai, bet Britai linkia laikyti, kad yra arti tiesos, jog, tarkim, prie Avdijevkos rusai šiuo metu praranda apie 900 kareivių per dieną. Čia turime galvoje žuvusiais sužeistais, čia bendri nuostoliai, supranti, skaičiuojami. Tai vadinasi maždaug apie, na, 300 žuvusių ir 600 sužeistų, nes, nu, maždaug tosiai santykis pas juos yra. Vis tiek tai yra kosminiai skaičiai, supranti. Nežmoniški skaičiai. Tai yra batalionas dedamas iš esmės, nu, lengvųjų pėstininkų batalionas, žinai. Falklandų kare per visą karą žuvo 300 su viršum britų ir 700 su viršum argentiniečių. Nu, tai, visą, nu, bet tai, žinai, ten tos... Nu, tai taip, bet, žinai, tai Britanijoje vis tiek buvo tragedija, žinai. Nu, taip, supranti. Bet iš esmės tai nieko nereiškia, supranti, nes Putinas šiuo metu iš tikrųjų tas matosi ir jaučiasi per visą bendrąjį Rusijos tą informacinį srautą, pradedant telegramų kanalais, supranti, paskui per apžvalgininkus, tiek valdiškus, tiek nevaldiškus, tiek pačią Rusijos valdžios laikyseną, jie akivaizdžiai nusprendė, jog jie yra laimėtojo pozoje, nes ukrainiečiai nesugeba jų pramušti, o jie, nu, žėmė gabalą ir stovi, ir jie gali savo leisti laukti. Čia Economist buvo toksai, praeitam numeryje toksai panikieriškai, bet tas, ta prasme, teigiamai panikieriškas straipsnis, kad pavadintas, kad Putinas laimi. Ir sudėliojame ten tie visi dalykai, žinai, kad, na, jeigu trumpai supranti, kad vakarai nesuvokia, ką reiškia Putinui leisti laimėti Ukrainoje, kadangi jisai dabar jaučiasi laimintis, kadangi jisai turi normalų ginkluotės tiekimą, kadangi gamyklos yra užsuktos, jisai gauna ten iš Kinijos, gauna iš Šiaurės Korejos, vadinamieji globalus pietus, supranti, jį remia bent jau moraliai, nes mano, kad, nu, kad va, visai nieko tokio, žinia, kad vakarams ir amerikiečiams, kai sakoma, kažkas įduoda į galvą, nes jie tą dalyką taip supranta, žinia, nes jie pilnai priima Putino požiūrį, jog čia vyksta Rusijos karas su globaliais vakarais. Yeah. Va, ir Putinas maždaug sėdi, laukia, žinai, kol arba europiečiai pavargs. Europiečiai pavarginėja, nes europiečiai nėra pratę prie tokių karų. Visos dabartinės politikų kartos, jie nesupranta iš vis, kaip galima kariauti tokios įtampos karą. Tai ir prieštarauja visam jų poteriui, įpročiai, kam tik tai nori, žinai. Karai turi būti trumpi, toli,
juos liesti minimaliai, maksimum tenai paliesti šitos profesionalius kareivius, daugiau nieko, žinai. O taip pasėdėti, kariauti, vystyti karinę pramonę, vakarai ne. Ir Putinas stato, jeigu vakarai, kai sakoma, tai nesureaguos ar nepradės rimtai žiūrėti karą, supranti, jiems bus blogai. Kažkaip jau pas mus yra savaime suprantamas dalykas, tačiau